Mauzeri, pagaliau Butkevičiaus vyriausybė įveiks šešėlį. Atsisėdo ant žirgo Butkevičius, kai šventas Jurgis su ietim ir sako šešėliui hana. Nu, bet... Sakė šventas Jurgis. Skeptiškai aš taip atsinešiu jūsų dalyką, žinot. Panašių Jurgių ir Georgijų buvo daug ant tokių ant Lietuvos, bet pasakyti neužtenka, reikia kažką ir padaryti. Šventas Jurgis Butkevičius padarys loteriją Runkelių milijonierius. Dėl manęs gali daryti kokią nori loteriją, aš joje nežaidžiu. Šitoj loterijoje dalyvausi nori, nenori. Vat pirksi bet kokią prekę, a čekį, kurį gausi, ir būs loterijos bilietas su savo numeriu. Nusipirkai silkės už 7 litus, po mėnesio išlošiai mašiną, aišku, jeigu čekio neišmetėjai. Tai vat čekio išmetinėti nereikia. Aš, pavyzdžiui, nusipirkau visą komposto dėžę kompostavimo čekiams rinkti. Ir jeigu aš anksčiau eidavau gatvę ir dairydavosi kas kokį centą pametęs, tai dabar žiūriu, ar koks čekis nesivalioja, išdavikiškai nudreptas ant purvino grindinio. A jūs skaitot, kad žmonės patikės šitą loteriją? A jūs pasakykit man, kom žmonės netiki. Vat pasakykit, tegul pelė pasako, kom žmonės netiki. Ne, pasakykit. Ne, ne. Matot, kaip tyliai pelė. Kodėl nieko nesakot? Ką? Ko tyli išgama? A! Tai jūs supraskit, kad jums iš vis nereikės pirkti toje loterijos bilietėlį, jūs įgausit automatiškai su čekiu už dyką. Jums reiks tik tais pasitikrinti numeriuką ant to čekiuko ir važiuojat į aikštelę pasiimti savo laimėtą automobilio. A? Nu, bet jūs galite ir visą savo gyvenimą taip niekad nieko niekada ir neišlošti. Gali, bet jūs visada turėsite silkės, šlapios dešros ir alaus. Reikia, nereikia, svarbu, reikia čekį paimti. Niekas taip neužveža žmonių kaip loterija ir akcija jamam. Nu, bet palaukit, prie ko čia loterija ir šešėlio pabaiga? Ne, nu, kaip jūs nesuprantat, visi reikalaus čekio. Suprantat? Vat vakar aš, pavyzdžiui, jūsų padėjau užstumti Fiat Panda. Nemokamai, iš draugiškumo. O dabar, po šitos vat, Butkevičiaus loterinės čekinės reformos, aš iš jūsų reikalausiu sumokėti 2 litus už tai. A jūs savo ruoštų iš manęs pareikalausit čekio sumokėjęs. A nebus taip, kad aš pirkdamas 37 prekių pozicijas, su kiekviena preke eisiu į kasą ir ten gausiu 37 čekius, tobi iš loterijos bilietus laimėti automobiliui, tai kokios susidarys eilės? Šešėlis lengvai nepasiduoda, reikės kentėti. Bet užtat koks poto kaifas išgirsts per televizorių, kai Sigutis Ječienas bliauna skambutis. Ir Sūrskis laimėjo Opelio Skonia Sport. Jau! Ir nesvarbu, kad jūs vėl prisipirksit nereikalingų prekių. Nu, tai nesvarbu, koks skirtumas. Ką nereikalingų, kai buvo papanautai, tai aš prisipirkau 1,5 tonos giros. Aha. Ir jau beveik išgėriau.